Labas vakaras. Šventinė LRT programą tęsia dviračio žinios. Sveikiname visus su vasario 16-ąją ir dėkojame. Juk tik nepriklausomoje, demokratiškoje ir laisvoje šalyje galime drąsiai juokauti apie valdžią, istoriją, krepšinį ir architektūrą. Kaip ir šiandien laidoje, kurioje juokausime apie tai, kad... Jonas Basanavičius turi priekaištų signatarų balkoną tvarkiusiems meistrams. Neradęs čia savo paminklo, Antanas Smetona svarsto atiduoti Vilnių Lenkams. Aušrinė Armonaitė žada, kad greitai Lietuvoje vienaragių privis tiek, kad bus leista juos medžioti. Vasario 16-oji yra ypatinga diena mūsų valstybei, o ypatingomis dienomis nutinka ypatingi įvykiai. Būtent tokį ypatingą įvykį mums šiandien pavyko užfiksuoti su filmavimo kamera. Sveiki, broliai, vileišiai, su švente. Sėdėte savo ramiai, galėtumėte pakilti ir vėl padėti Lietuvai. O jūs, Tatrai? Jūs puikiai projektuodavote tiltus, buvote tiesiog genijus šioje srityje, nes dabartiniai mūsų tiltai tai tiesiog beviltiški. Na, jūs, Jonai, galėtumėte vėl tapti Kauno burmistru, nes dabartinis Kauno vadovas. Na, jūs patys tikrai suprantate. Gerą dieną. Aš pas brolius Vileišius. Buvau pakviestas iškilmingų pietų. Nežinojau, kad jie ir damų pakvietė. Mane jau kalbėsime apie Lietuvą. Jonas Basanavičius. Kitu atveju būčiau nustebusi, bet šalyje vyksta tokie dalykai, kad manęs jau niekas nebestebina. Labai malonu, daktare. Ar mes pažįstami? Ar aš gal jūs gydžiau nuo kokliušo ar isterijos? Ne, jūs tiesiog pastatėte tautą ant kojų. Žinote, jei svarbiausių tautos asmenių tam pagydytas, reiškia, tautai tikrai negerai. Tikiuosi, dabar Lietuvai vadovauja ne medikas? Ne, ne. Tiesą sakant, dabar vadovauju aš. Ingrida Šimonytė, aš ministrė pirmininkė. Na, dar yra ir prezidentas, bet aš esu ministrė pirmininkė. Visgi, prisipažinsiu, būtų gerai, kad jūs sugrįžtumėte. Aš! Na, dabar visokių negalavimų, tai sakant, yra... Pandemija? Ne, tiesiog nebėra tos vienybės, su kuria kūrėte valstybę. Na, kad ir mano partijoje. Visi persipikė. Raseinių skyrius atsižegnojo nuo partijos vadovų. Kandidatai į merus irgi vaidina, kad jie nėra mūsiški. O nurimkit, Ingrida. Idealios vienybės niekada nebūna. Ar jūs žinojot, kad iš Lietuvos tarybos prieš vasario 16-ąją buvo pasitraukę 4 nariai? Rimtai? Na taip. Biržiška, Kairys Narutavičius ir va, Joniukas Vileišis, taip? Na, bet pameni, Jonai, a? Bet paskui, tai kai atėjo reikalas, tai ir sudalyvavo, balsavo ir pasirašė. Aš kartais jaučiuosi, kad aš nuviliu signatarus. Na, negyvename taip gerai ir teisingai, kaip norėtume. Nurimkit, Ingrida. Lietuva yra puikios būklės. Sakau, ne tik kaip patriarchas, bet kaip ir gydytojas. Kaip tik elektros kainos biržoje sumažėjo. Čia tiesa? Na, taip tiesa. Na, tai puiku, jūs bent įsivaizduojate, kiek 18 metais malkos Vilniuje kainavo. Neįmanoma buvo šildytis. Taip, mano bute buvo 16 laipsnių Celsijaus. Atsimeniu, Jonuk, taip, 16 laipsnių. Girdėjau legendą, kad todėl ir aktas buvo pasirašytas ne jūsų kabinete, o štralio name. Dėl to pastato aš paklausti norėjau. Vat ką tik praėjau, žmonių prisirinkę, visi kalba apie balkonėlį. O prie ko čia tas balkonėlis, ką? Mes nei prieš pasirašymą, nei per pasirašymą, nei po to į tą balkonėlį tai nėjome. Šalta. Vasario mėnuo buvo. O tais laikais be abejo taboka ir viduje galima buvo rūkyti. Iš to balkono dabar kasmet sakoma kalba? Iš balkono? Tai šokaujama. Kaip girtuokliui ant pusės miesto.
Įdomios tradicijos, įdomios. O jūs, Ingrida, nesijaudinkit. Viskas su Lietuva gerai. Gerai. Va, girdėjau, ir eilės pas gydytojus sumažės. Taip, ten dulkys kažką sugalvojo. Ką? Jūs neįsivaizduojat, koks gėris yra mažesnis paciento eilės, tai aš iš patirties kalbu. Bulgarijoje, na, aš taip nuo tų eilių pervargau, kad neprigulmybės kurti į Lietuvą važiavau kaip į kurortą. Dabar čia pas mus visi rėjasi. Informacija nuteka, prokurorai miršta. O, atradat problemą. Taigi savi prokurorai. O mums tai reikėjo su vokiečių prokurorais bartis. Patikėkit, meluoja, čia ne juokas. Tik todėl aš visada su savim vat ir lasdą nešiojos. Bet žmonės nepatenkinti, kartais net protestuoja. Tai puiku. Mes signatarai ir svajojam apie tokią Lietuvą, taip, kur žmonės turi teisę į taikų protestą, o visa kita irgi tvarkosi. Ekonomika. Ekonomika atlaikė pandemiją ir karą, žmonės aukoja šitiems radarams, taip, kariuomenė stiprėja, Kauno Žalgiris atsigauna, viskas bus gerai. Ačiū, daktarė. Tikrai, tikrai nuraminote. Gal tikrai Lietuvoje pagrindinė problema yra tik tiltai? Tiltai? Na taip, grūna kotai. Kėdainiuose įgriuvo, dabar Kaune Meškinio tiltas irgi įgriuvo. Karolinos Meškino? Jin turi savo vardo tiltą? Ne, ne, ne. Alfonso Meškinio. O jūs pažįstate Karoliną Meškino? Na, taip kažkuria prasme. Mes kolegos iš tikrųjų, na... Ašgi esu pirmasis Lietuvoje, na, kaip čia pasakius, influenceris. Na, ar sutinkat? Na, taip, taip, tikrai. Tikrai net Kudirkos nuomonės suformavote, kai jis pamatė Aušros laikraštį. Tai užeisite pas brolius Vileišius. Signataras Malinauskas, kaip visada vėluoja, tai gal mes ir Krupniko truputį paragausim. Jei negaliu, einu balkonėlio kalbos klausytis. Ačiū, patriarche. Tikrai kažkaip pasikalbėjome ir nuraminote. Tikrai dėkoju. Iki geros dienos. Tai ašgi daktaras. Na ką, broliai Vileišiai. Tai ką dabar mes valgysim iškilmingų pietų? Gerbamas Sūrski, tikrai labai simboliška ir kažkaip tai ir gražu ir malonu, kad ant vasario 16 turime pasidžiaugti tom, kad Lietuva turi jau trečią vienaragį. Ką tokį turi vienaragį sekė? Čia turi tominoj tą dalyką, kurio vardu Šimašius Vilnius autobusų apstanovkės privadina? Stotelės. Taip, taip, aš turiu galvoj vienaragį privačią įmonę, katros vertė viršyje 1 milijardą gerbiamų JAV dolerių. Startuolį. Startuolį, taip. Nu, pasidžiaukime, kad net Lietuvos jau tokių yra 3. Nu, tai aš džiaugiuosi, džiaugiuosi, aš visais džiaugiuosi jedinarogais, kuriuos mes kaip ir, reiškiasi, turim. O tai kokia čia per tą firmą, kuri tą tokį pavadinimą gavo? Nu, tai sužinokite, kad tai yra tokia kompanija, kuri valdo tokius skelbimų puslapius kaip Auto Plus LT, Skelbio LT. Na, nu, tai čia yra dar vienas įrodymas to, kad jau seniai yra, va, kas jau įrodyta. Nesupratau, čia, ką jūs čia turit galvoj. Kas įrodyta? Nu, tai tas, kad visi mūsų vienaragiai yra kilę iš longvingųjų 90-ųjų, pasaulėjautos filosofijos ir pajautos. Į, pavyzdžiui, vat, pirmas mūsų šitas Vintit, kuom jis užsiima? Nu, tuom, kad ten yra platforma, kur ten visokiems ten naudotiems drabužiams parduoti arba ten mainams. Nu, tai va būtent, turim vieną lietuviškį vienaragį išsuktą iš 9 rūbų krautuvės. A, vat, naujai iškeptas mūsų vienarogas su Auto Plus prieš akiją. Tai yra nekas kita, kaip autotransporto mobilių turgus su šituo, su visais gerbiamais priekupais prieš akiją. Mašinų turgus. Nu, tai, tai, aš... Nu, taip, yra logikos jūsų pamastymė, bet taip prisiminkime, kad turime dar vieną ragį Nord Security. Aha. Ir priminkite man, kuo jisai užsiima. Nu, teikia VPN paslaugas. Aha. Kas yra VPN? Nu, šiaip aš nesu didelis ekspertas, bet ten kažkaip, kad nu, gali paslėpti savo lokaciją internete. Nu, gerai, yra, nu, leidžia pasiekti internetinį turinį, nu, kuris ir nėra leidžiamas Lietuvoje. Va būtent, kas ir patvirtina mano teiginį. VPN yra tam tikra prasmenė kas kitka, kaip tiesiog vaizdo kasiečių
šitas kioskas ant Turgaus. Nu, bet kolega, turiu pripažinti, kad esu įtikintas visiškai jūsų argumentų ir turiu pripažinti, kad jūsų išvalgos, nu, nuostabios, bravo. Nu, taip, nu, neskubėkite su tais liaupsinimais. Mums dar reikia pabaigti pradėtą darbą ir nustatyti, kasgi galėtų būti ketvirtasis Lietuvos vieneragis. Nu, tai gal turit kažkokių pamąstymų? Nu, tai neišvengiai. Reiškia, savo, ką turim? Rūbais jau esame apsirūpinę. Drabužiais taip, taip apgi. Audiovizualinių turinių, nu tai kaip irgi apsirūpinė. Reiškiasi, sekantis Lietuvos vienaragis bus maisto vienaragis. Reiškiasi, neišvengiamai tai bus bulvės. Bulvės, bet tai kaip jūs čia dabar iš bulvių milijardinį startupą žadat išsukti? Nu, aš neįsivaizduoju, kaip neišsukti. Nu, viskas, darbą baigiam, galit mane liaupsinti. Einam geriau bulvių išsikepsim su... Su mildutė? Su mildutė. Tokią ypatingą dieną, kai švenčiame modernios Lietuvos pradžią, būtų nepaprastai įdomu, jei pas mus apsilankytų daugiau praeities lyderių ir atsakytų, ar už tokią Lietuvą kovojo. Visų pirma, su švente prezidente! Su švente prezidente, vasario 16. Aš puikiai žinau, kokia yra šiandien diena. Ko čia tamsta vaidinat kalendorių? Atleiskit, aš ne kalendorius. Aš miesto architektas. Feliksas Vizbaras, va ten tai buvo architektas. Aš ne architektūros vienalė atėjau. Rodykit paminklą man. Paminklą, sakot, čia netoli. Kur? Va čia, čia netoli kažkur tai prie teatro, Poguliankoj, čia... Čia kažkur netoli, nu, tai... yra galima į vietą jūsų paminklui. Tai kur? Tai paminklo man dar nepastatė. Ar ne, bet vieta paminklui jau galimai yra. Kiekvieną vasario 16 aš ateinu į Vilnių ir kiekvieną vasario 16 nusiviliu, kad paminklo man dar nėra. Kam aš tiek svajoju apie Vilniaus susigražinimą, jeigu jūs man čia paminklo nepastatote? Jeigu kalbėti atvirai, prezidentė, tik 4 iš 10 vilniečių nori jūsų paminklą Vilniuje. Tik 4? Vadinasi, 6 iš 10 vilniečių yra lenkai. Jeigu kalbėti atvirai, prezidentė, tai jūsų asmenybė yra vertinama prieštaringai. Mano asmenybė? Vertinama? Mano asmenybė turi būti garbinama. Tauta, kuri negerbė savo vado, negerbė savęs. Matot, prezidente, kai mes 40-aisiais metais neišovėme nei vieno šūvio į sovietus, tai tapo mūsų tautos tokiu didžiausiu kompleksu. Aš taip ir sakiau, kad reikia šauti, bet generolas Vitkauskas užsikirto, ne ir viskas. Bet to sako. Sako, kad jūs buvote toks autoritaras, na, persekėdavot kitaminčius, cenzuravot spaudą. Na taip, visi visoje Europoje taip darė. Tokie laikai buvo. Man priekaištauti dėl autoritarizmo yra tas pats, kas priekaištauti, kodėl 70-metyje visi kliaušinės kelnes nešiojo. Jeigu galiu kalbėti atvirai, tai iš tarpukario prezidentų dabar žmonės labiau mėgsta Kazį Grinių. Grinių. Ta sanitaras su žiurstais. Tu žinai, kad jis prie juostės kolekcionavo. Bet jis buvo tikras demokratijos gynėjas. Hipis, hipis jis buvo. Jam tik kliošinių kelnių te trūko. Nori, papasakosi juokelį apie Kazį Grinių. Klausyk. Su gimimo diena, su gimimo su... Pagavai? Jo gimtadienis yra gruodžio 17-ąją, kai buvo perversmas. Po 26 metų čia buvo vienas geriausių juokelių. Mano žmona Sofija sugalvojo. Grįžtant prie paminklo, prezidente, man atrodo, kad mes radome išeitį. Kadangi norinčių ir nenorinčių yra maždaug per pusę, tai galėtume pastatyti paminklą ne vieną, o du jūsų paminklus. A, vienas su arkliu, kita be arklio. Ne, o ko čia dėtas arklys? Kunigaikščiui Gediminui arklį tai pastatėt? Ne. Mes statytume paminklą gerajam smetonai ir pavadinkime blogajam smetonai. Žinot, kaip baltasis ir juodasis metraštininkas, kaip in ir jan. Ing ir jang? Tai tu dar man pasaky, kad statysite paminklą man pagal feng shui.
Tie, kurie norės jūs pagerbti, ateis prie gerojo smetonos paminklo, o tie, kurie norės pasipiktinti, ateis prie blogojo smetonos paminklo. O čia tai gerai, čia gerai. Tada slaptoji policija galės tuos nepatenkintus išgaudyti. Ne, mes to jau nebeusimam. Na tikrai esate Griniaus gerbėjai. Tai už kokius gerus darbus stovės man paminklas? Ne, jūs pasirašėte nepriklausomybės aktą. Tai be manęs dar 19 pasirašė. Jūs kūrėte Lietuvą, čia viskas tinka. Šalies valiuta atsirado. Litas? Nu tai čia Jurgučio nuopelnas, ne mano. Žemės reforma. Čia prelatas Krupavičius sugalvojo. Krepšininkai tapo Europos čempionais. Čia Prano Lubio nuopelnas. Kaune atsirado Lietuvos universitetas. Nu, tai čia, Lietuvos universitetas. Čia prie Stulginskio. Klausykit, tai ką jūs nuveikėt prezidentaudamas? Prie mano gerų darbų dar sugrįšime. Pakalbėkime, kodėl būtų paminklas ir blogajam smetonai. Tas pats 26-ųjų perversmas. Tai gerai, kad tai padariau aš, o ne sovietai. Internavote Augustą Voldemarą plateliuose. Tai jam buvo reikalingas politinis atvėsimas. Į kalėjimą uždarėte buvusį premjerą Dovidaitį ir dėstytoją Juozą Eretą, veikia Dimitravo priverčiamųjų darbų stovykla. Ten tik vadinosi tai baisiai. Iš tikrųjų tai smagus fizinis darbas, tašyti akmenis. Nu kaip sporto salėje po atviru dangumi, crossfitas. Taip, kad nesikabinėkite, statykite man tą paminklą. Užteks ir vieno. Po metų sugrįšiu pasižiūrėti. Tamsta juk nenori nuvilti tautos vado per šventes. Lietuva, laisvė, konstitucija, šeima, tėvynė, vėl konstitucija. Bet tik nesakykit, kad vėl scenarijus nesimokinot ir neišmokot. Ja, aš čia ruošiuosi kalbai. O tai kokį čia kalbą, jūs čia kokiam patriotinio eilėrašio konkurse žadat dalyvauti? Galėčiau ir eilėrašio, nes Rimas mano draugas. Bet mano kalba bus iš balkono. Bet tai skundėtės, kad žiemą jūsų balkonas taip užgrėzdotas, kad nėra kur net pėdutės pastatyti. Ir puikiai pat žinot, kaip jūsų kaimynai atreaguoja, kaip atsai ten rėkaujate per balkoną į retkartį. Aš kalbėsiu iš signatarų namų balkoną. Aš pasakysiu viską apie šitą Lietuvą užvaldžiusią valdžiukės šaikos huntą. Visą pandemiją. Visą tiesą apie paprastą žmogų ir aišku skėpalus su visais marmalais. Nu, šiaip tikiuosi, kad nelabai ten jūs kas įleis. Negalės neįleisti, ribu šitas. Balkonėlis yra atremontuotas ir leidžiamas visiems norintiems. O aš esu norintis. Nu ką, galiu pasakyti, nu, vargas tau, Šiaurės Jeruzalė, vargas. Bet čia šiaip gera idėja duoti pakalbėti žmonėms iš balkono, balkonėlį. Galėtų dar leisti pakalbėti žmonėms iš kovo 11-osios salės. Būtų tada dar mažesnis atotrukis tarp paprasto žmogaus ir valdžios. Nu, Vilniuje tiesiog atsiras nauja populiari fotkinimosi vieta. Nu, nes dažnas norės ten nuotraukos iš balkonėlio, su dar grotažyme kalba profesorius. Tiksliai, visus balkonskius tada lygint su profesorium. Ne, aš tada savo šitą kreipimąsi iš ten atšaukiu. Aš kalbėsiu iš kito, kietų yra ant Lietuvos balkonų, iš kurių aš galėsiu prasiadresuoti urbi ant et orbi. Nu, biški nuraminat. Mazirys, bet tas signataro balkonas, tai jis yra kur tai ketvirtas populiariausias balkonas pasaulyje ir antras ant Lietuvos. Ketvirtas. Smalsu tai pasidarė, kas pirmi trys? Pirmą vietą, aišku, užima Džiulietos balkonas Veronikai. Tada antrą vietą užima šitas, nu, popiežiaus balkonas Vatikane. Trečią vietą užima Klaipėdos balkonas šitam teatro aikštėj, balkonas, iš kurio kalbėjo Fast and Furer. Nu, žinokit, kad biški per aukštai tą teatro balkoną iškėlėt. Nu, okay, gali būti, bet noriu pasakyti, kad balkonas mūsų politiniai tradicijai yra labai reikšmingas objektas. Ir man labai skaudu, kad mūsų valstybė neturi nei norų, nei supračio, kad reikia stiklinti tokius balkonus. O, va kaip tik apie šitą ir pakalbėsiu iš balkono, savo kalboj. Bet taigi sakei, kad neįsi. Nu, tai tiesa, yra kaip dviratis, anksčiau ir vėliau atsidūrė balkone. Nesupratot, kad... Supratau. O kas, kad nebuvo bairis? Ta, kad dviračiai visada balkonai, nu, dviratis, nu... Kad mes peliukai iš dviračių? Ir tiesa, nu, balkonai. Kad į balkoną eiti. Balkonai. Nu, netoks ir debilas esat.
Labadiena, aš pas jūs su porą klausimų. Labadiena, o jūs pas mane su klausimais kaip pilietis ar iš sociologinių apklausų? Aš pas jūs kaip pilietis, bet jūs labai pataikėt. Noriu su jumis pasišnekėti būtent apie sociologinės apklausas. Pasikalbėkime, jeigu tik reikia. Labai reikia. Tai dėstykit situaciją. Taip, nereikia. Palaukit, taigi tik ką sakėt, kad reikia? Ne. Pasikalbėti tai reikia. Ir pasikalbėti reikia apie tai, kaip mums, kaip visuomeniai, sociologinių apklausų nebereikia. Kaip? Visai? Ne visai. Tik politinių apklausų nebereikia, iš kurių po to partijų reitingus nustatinėja. Ir ne visam laikui nebereikia, tik maždaug likus metam iki rinkimų. Aha. Aš žinokit, labai tikiuosi, kad jūsų šitas pasiūlymas yra paremtas kažkokia logika. Aš irgi labai tikiuosi. Išklausykite, reikia likus metams iki rinkimų uždrausti sociologinės apklausas, nes jos dabar iš anksto nulėmė jau, kas kaip balsuos. Suprantat? Nesu tikras. Bandau paaiškinti. Atsiverčia rinkėjas apklausų rezultatus. Pamato rinkėjas, kad kokia nors partija ar koks nors ten kandidatas turi žemą reitingą. Nu, tai ir nebalsuoja. Vien tam, kad balsas per niek nenueitų. Aha, tai jeigu nebūtų reitingų, viskas būtų geriau. Nu, tai žinoma. Jeigu nebūtų reitingų, tada niekasgi nežinotų partijų populiarumo ir visi balsuotų labiau nuo širdies. Na, o ne taip jau kaip visi, arba aš kaip daugelis. Aš jums pasakysiu, tos reitingų lentelės tik dusina demokratiją. Kaip jau pasakysit? Tai registruojam? Registruojam. Ačiū jums labai. Taip ir žinojau, kad galiu tikėtis iš jūsų profesionalumo. Neveltui, kai nagrinėjau ministerijų reitingus, jūsiškė vieno langelio ministerija buvo viena populiariausių. Tiesa. Aš dar pagalvojau, kad uždraudus tas sociologinės apklausas, taigi žmonės gali pradėti vienas kitą apsiklausinėti nelegaliai. A, tai jūs turit kažkokį papildomą pasiūlymą? Ne, tiesiog informavau, kad apie tai pagalvojau. Nu, dabar jau tikrai viskas. Viso geriausio, balsuokite sąžiningai, balsuokite širdim. Stop sociologiniam apklausom. Vlada Gaidį į atostogas. Dabar jau viską pasakiau. Atrodo. Tiek šventinių žinių, šventinę dieną, šventinėse dviračio žiniose. Šią savaitę atsisveikiname. Sekmadienį mūsų savaitinės apžvalgos nebus, nes vyks Karaliaus Mindaugo taurės finalas. Karalius Mindaugas taip mėgo krepšinį, kad iki šiol tai švenčiame. O mes pasimatysime pirmadienį įprastu metu. Iki.